Birštono bibliotekos delegacija Punske. 2018 m. rugsėjo 29 dieną Punske lankėsi Birštono viešosios bibliotekos delegacija. Jie apsilankė Punsko valsčiaus įstaigoje bei Punsko Dariaus ir Girėno mokyklos bibliotekoje. Apie šios bibliotekos darbą papasakojo bibliotekininkė Marytė Malinauskienė. Viešnagiai baigiantis, pakalbinome Birštono viešosios bibliotekos direktorę Aliną Jaskūnienę. Labas rytas, mėly Punsko krašto žmonės. Mes Birštono viešosios bibliotekos specialistų delegacija šį gražų rudens rytą pirmą kartą lankomės Punsko valsčiuje. Norėjome susipažinti su Punsko bibliotekomis, su Punsko valsčiumi. Atrodo, gyvename visai netoli, bet ši viešnagė mūsų yra pirmoji. O todėl, kad užsimezgė prieš visai neseniai, prieš keletą mėnesių pas mus bibliotekoje svečiavosi Punsko valsčiaus viršaičio pavaduotojas ponas Jonas Vaičiulis ir pakvietė mus čia apsilankyti ir mes mielai tą kvietimą priėmėme ir šiandien svečiuojamės pas jūs. Mūsų viešnagė Punsko valsčioje prasidėjo nuo susitikimo Punsko valsčiaus svetainėje su viršaičio pavaduotoju ponu Jonu Vaičiuliu. Jis mums labai įdomiai papasakojo apie Punsko kraštą, istoriją, kultūrą, žmonės. Iš tiesų buvo nepaprastai šiltas ir įdomus susitikimas. Na ir labiausiai, kas sužavėjo, tai kaip šio krašto žmonės puoselėja ir saugo lietuvybę. Kiek entuziazmo, kiek gerumo, kiek išminties. Lankėmės taip pat Punsko Dariaus ir Girėno pagrindinėje mokykloje, susitikome su bibliotekininkė Marytė Malinauskienė. Na, bibliotekėlė yra nedidelė, bet iš tiesų sužavėjo, kaip ponia Marytė įdomiai dirba. Kiek kūrybiškumo, kiek entuziazmo, kiek tikrai irgi galime mes pasimokyti, kiek įdomių, išradingų įvairių veiklų su vaikais. Tai biblioteka nėra tik knygų lentynos, ji yra gyva, nes joje yra lankytojai, joje yra vaikai ir supratome, kad tai yra labai mėgiama vieta ir ne tik mažųjų, bet ir jų tėvų. Ir iš tiesų, kokių įdomių vyksta įvairių čia renginių ir keliautojų klubas susibūręs ir pažįsta savo krašto istoriją, kultūrą ir vieno eilėraščio konkursas. Ir na, tiesiog iš tikrai sužavėjo ponios Marytės Malinauskienės veikla. Na, o dar planuojame šiandien aplankyti Punsko bažnyčią, planuojame aplankyti partizanų žuvimo vietą, na ir tada keliausime į Vygrių vienuolyną. Ir tiesiog esame labai laimingi, kad galime būti jūsų nuostabiame krašte. Birštono viešoji biblioteka, žinoma, yra žymiai didesnė, tai yra savivaldybės biblioteka ir mes savo sukaupę turime savo fonduose beveik 68 tūkstančius knygų ir per metus apsilanko pas mus virš 54 tūkstančių lankytojų. Ir esame ne tik savivaldybės biblioteka, bet kadangi Birštonas yra kurortinis miestas ir atvažiuoja ilsėtis iš kitų Lietuvos miestų savivaldybių žmonės, tai jie taip pat ateina pas mūsų biblioteką, naudojasi mūsų biblioteka. Mes siūlome ne tik tas tradicinės paslaugas, skoliname knygas, kviečiame skaityti periodinius leidinius, atsakome į vairias bibliografinės užklausas, bet turime taip pat daug įvairių projektų, diegiame labai daug inovacijų. Pavyzdžiui, pas mus galima susipažinti su 3D spausdinimu. Vaikučius kviečiame į robotikos laboratorijas konstruoti robotų. Galima susipažinti, išbandyti, ką tas reiškia virtuali realybė, pakeliauti virtualiame pasaulyje.
Taip pat turime tokių įdomių projektų, kaip, pavyzdžiui, biblioterapija, tai yra gydantis skaitimas. Knyga gali padėti žmogui sunkiose situacijose, pavyzdžiui, po netekties, išgyventi netekties skausmą, gali padėti susirgus, lengviau atsitiesti po traumų, po ligų. Bet žinoma, knyga turi būti parinkta tinkamai. Tai mes jau 10 daugiau metų organizuojame įvairius biblioterapinius projektus ir čia bibliotekininkai dirba kartu su psichologais. Ir organizuojame taip pat biblioterapijos konferencijas. Pirmieji Lietuvoje pradėjom ir vienintelė organizuojam konferencijas Birštone. Ir jos yra labai populiarios ir įdomios dar ir tuo, kad susirenka ir dalinasi patirtimi biblioterapijos srityje. Ne tik bibliotekininkai, bet ir gydytojai, psichologai, socialiniai darbuotojai. Na ir tokia konferencija vyks spalio 12 dieną Birštone. Kurhauze. Ir mes taip pat labai maloniai kviečiame toje konferencijoje dalyvauti ir Punsko krašto bibliotekų darbuotojas. Ir tikrai visus, kuriem įdomi šita tema, maloniai kviečiame pas mus spalio 12 dieną į Birštoną.